Žodžiu, transliuoju tiesiogiai, nes atėjo ir vaiką prižadino, skambino į duris, kai vaikas miega. Aš esu viešas asmuo, todėl mano namuose galima filmuoti. Pabaigsime. Taip. Kad tu filmuoji ir dedi medžiagą į socialinius tinklus, tiesa? Taip. Tai yra, filmuoji ir mane kaip socialinę darbuotoją, taip? Aš esu viešas asmuo, todėl mano namuose yra filmuojama. Aš nesu viešas asmuo, aš esu darbuotojas. Jūs ateinate į mano namus bet ir mane įžeidinėja, terorizuoja, tai yra viskas rašyta. Aš esu viešas asmuo, aš teisę mokiaus, ponė. Aš ne socialinį darbą, kaip jūs mokiaus, aš mokiaus, kaip nebaigiau teisę. Tai būtent, jūs su nebaigiu. Teisininku pasikonsultuokit, aš turiu teisininką, beje. Turiu teisininkę. Teisinę atstovą aš turiu. Gerai, tu... Ir ką jūs nori ko pasakyti? Aš tave perspėjau, nes tu... O ko jūs bijot? O kaip man įrodyti, kad jūs mane terorizuojat? Pabaigsime. Tu, kaip mano asmeninių duomenų platintoje, skleidėjai, nešė asmeninių duomenų, jeigu neplatinu? Tu filmuoji mane, tu mane vardu vadini, tu filmuoji mane nuo... Filmavau virtuvę. O tai, kad jūs dokumentus pakišot ir suklastojot dokumentus, nesuprantat, kad yra tai daug didesnis nusikaltimas, negu filmavimas. Tai aš perspėjau tave ir... Taip, prašau, vaikas miega. Ponė Sigita, vaikas miega. Kalbėkit apie reikalus. Gerai. Jūs atėjo trukdyti man tvarkytis, aš tvarkiausi, gaminausi, vaikas miega. Prašau kalbėti staigiai apie reikalus ir išeiti iš čia. Tai turbūt norėsi eiti į vaistinę. Visa? Aš jau buvau vaistinė. Nebereikia. Dabar šiandien man niekur nereikia. Šiandien man niekur nereikia. Apie vadybininkė minėjo, kad trečiadienį man šeštą tą ketvirtą valandą kaip posėdis, kad tada galės darbuotojai ateiti. Pabūt su vaiku. Prieš tai bus ta kita darbuotoja iš tos kitos įstaigos. Trečiadieniais priklauso ir kad jūs galėsite tada trečiadienį, kad išeiti tą posėdį. Tai susipažinom. Čia jūs netrukus. Nauja žmogus, nebijokit nieko. Kai nemeluoji ir nepažyti įstatymų, nėra nieko bijot. Kristina, žiūrėk, prieš dvi savaitės buvau davus, kad parašytum formą, dariau formą, kad parašytum parašymą dėl transporto. Tai dėl transporto visų pirma aš suklydau ir negalėjau užpildyti. Man kyla klausimas, aš bandžiau spis užpildyti formą dėl transporto ir man rašo, kad jau yra pateikta. Aš už vakar bandžiau spis užpildyti ir rašo, kad yra jau pateiktas prašymas. Aš nuėjau ir paprašiau, kad rezervuotų tą tavo vietą. Tai duodat, prašau, tada man nauja. Taip, aš suklydau, nes aš čia pildžiau. Va. Ir čia reikėjo rašyti, kaip suprantu, eidama. Nes jūs nepaaiškinot, kaip rašyti. Tai jau tu esi rašysi, tai ne pirmas kartas. Nu, žinokit, aš turiu tiek dokumentų, tiek vaistų. Nu,
Ar jums sunku dar kartą paaiškinti, kaip pildyti formą, tai ne jūsų darbas? Tai žodžiu, tai gal nesuklydau, čia reikėjo eiti nurašyti ar mano duomenys viršuje. Aš kaip supratau po to, kad čia reikėjo eiti nurašyti. Asmens, kuriam reikalingos transporto paslaugos, tai eidamo. Šiaip gali ir savo rašyti, nes tu kaip mama parašai, gali ir nu, šiaip parašiu. Kadangi aš bandžiu internetu ir man internetu neleidžiu, viską patikdau internetu. Internetu man neleido patikti, nes jau yra užpildyta, todėl aš dabar čia rašau, aš būčiau viską užpildžius internetu. Bet čia tas pats, Kristina atstovaujanti. Aš ir pagalvau, kadangi jam yra slauga ir jisai aplamai, kad aš turiu jo vardu rašyti. Dienos tada rašyti ir dienos datą, nes reikia, kad, nu. Rytoj 14. Prašau skirti transporto paslaugas 2023. Dar mes dieną važiuojam. Taip, dabar pala mes važiuojam, kur tas Kauno išrašas čia buvo. Va taip ir yra, kai viską paslėpi, po to nieko rasti nebeįmanoma. Va, čia yra tasai pala pagalbos planas. Va, vaikų teisų, mano išrašų banką. Dabar tai. Čia. Taigi, mums 29. Taip, prieš 11.29. Nuvykti, parvykti, abu parūkti. Žiūrėk, reikia parašyti išvykti iš Panevėžio, kada tavo kontaktų. Nu, kadangi čia rašo nuo 8 iki 12, tai mums man 10 kokį geriausia būtų būti apie 8 išvykti, ne? Nu, tada ir parvykti. Prašau išvykti 8.00 iš... Nereikia nuvykti, parvykti patraukė. Ir dabar į Kauno klinikas adresu... Į Kauno... Akių klinikas. Klinikų... Akių ligų skyrių... Adresu parašyti, koks ten eivenių. Eivenių du... Toliau. Ir lydėsiu sūnų. Lydėsiu sūnų kartu. Vardą pavadę parašyti. Nu, įvernuką. Eidenas globė tam. Pas akių gydėte. Aš čia žodžiu tokia tiesa. Pas akių gydytoja. Parašas dabar. Kristina Tiškurienė. Taip. O žiūrėkit, o čia kur tą aną pildžiu ir mes važiavom dėl to apmokėjimo, kaip neseniau likdavo užpildyti socialinių paslaugų centrui, kad nukompensuotų dėl pajamų. Žiūrėk, buvau davęs iš tau tada telefoną ir dabar tada aš daugiausiu vėl tą patį telefoną. Kur tu galėtum prisisėti, kas nepasimės. Aš tau jį palieku va šitai. Dėl transporto parašyti. Nes reikdavau užpildyti socialinių paslaugų centrui, kad nu 3 kartus metus kompensuoja dėl tų pajamų. Jo, tai čia yra kadangi kitas skyrius ir tau paklausi ir paaiškins. Ir čia žiūrėk, dabar kadangi vaikutis tikrai neįgalus, jeigu tau, sakykime, kažkur ir pavažiuoti reikia pas gydytą ar ką, irgi gali pasiskambinti, pasiklausti, aš prieš kokias gal 4 dienas ar prieš kiek, miesto ribose. Nu, suprantu. Supratai, miesto ribose irgi tas pats telefonas. Kai važiuojam kur toliau, aš šitą pareiškimą dabar prašymą tavo paimsiu, nunešiu ir tu ir pateiksiu. Tai toliau, tai jau reikia rašyti prašymą ir... Žinau, bet supranta, tas pavažiavimas niekad nebūt prieš 4 dienas planuos. Nu, visų prireiks staiga. Žiūrėk, kitai sveikia būna, jo, gal iš vakarų galėjau tada rezervuoti. Tai irgi visų sarbiškų.
Na, kitas iki dar tą pačią dieną skambinti, galbūt kažkas atsisakė, galbūt, nu ką žinau. Gerai, ačiū, bandysiu. Žodžiu, bet tai čia yra dėl transporto važiuojimo. Jo, aš pasiimsiu nuo to apmokymą, nes reikia pasiseliniam paslaugų centrui išpildyti tiesiog dėl pajamų, ką mano pajamos tokias, gaunu tiek ir kompensuodavo. Nu, kaip ką maisto paketus duodi, pašalpos neduod, bet maisto paketus. Ta transporta tris kartus, nežinau, gal pasikeitė įstatymas, būdavo trys kartai į metus, ką kompensuoji. Ir viskas. O dabar kas dar, dabar tada pasakiau, kad kalbėjau trečiadienį, jeigu jam bus dar sloga ir tas kosulys, eisim pas gydytoją. Nu, taigi tas pats, skalauti gerklę, gerti arbatą, skalauti nuosėdų, jeigu nėra gydymo, traktumas. Ne. Tai čia toks taip peršalas. O, visais parastamoliu, jeigu ką, bet neprireikia. Neprireiks. Tai, o trečiadienį jam prištaikė, jeigu dar nepraeiks, tai ką darysi? Daktarė kvies. Ai, tada kviesi. Nu, kad jam nepasidaryti, koks ten nusitės. Bet šiaip tai visą dainą, nes jau dabar tokia tiršta ta sloga. Nu, prieš galą, tai galas. Ne, nepasidaryti žalia, tokia, kaip sakot. Ne, visą laiktį. Tik pašaldas buvo. Pašalės buvo už tai, kad aš mokykloje radau šaliką ir mokykloje radau batus. Aš jį iš ligoninės pasėmiau su basutėm ir be šaliko. Viskas nufilmuota, jam žinta, tam aš ir filmuoju. Jis nesirgo jokia korona, jis buvo pešalės. Yra faktai, rodim ir taip toliau. Ir kadangi pešalės, aš žinau, nu, tik į mano veiksnį šimtą kartą buvo, kai su šalta prasme ir ypač nambutė. Žodžiu, dabar taip kas toliau. Kristina, dar... Yra vaiko pinigai, kadangi buvai registruoti Šiauliuose, tau Šiaulių savai. Jo, aš bandžiau persikelti, spis irgi mane leido, rašė, kad jau sutvarkyta. Aš pirmąjį čia viską bandžiau sutvarkyti, man visi išmetė, kad jau aš bandžiau ir nuo spalio, ir nuo liepto, nuo lapkričio pirmos, ir nuo būtent tos dienos, kurią darau. Ir vis rašė, jau paskirta, aš turiu prinskrynus, viskas paviešinta. Ir tai va, išsiaiškinkit, nes aš bandžiau tai sutvarkyti spis puslapį. Ir man bus metę klaida, viskas sutvarkyta, ir transportas sutvarkytas, ir vaiko pinigai, ir slauga, taip pat. Nes viskas yra sodra, o iš savivaldybės yra vaiko pinigai, papildomi vaiko pinigai dėl neįgalumo, ir tasai slauga. Nu, kaip tam vadinasi, tikslinė išlaidų kompensacija. Tai va šitus tris reiks susitvarkyti. Vaiko pinigus papildomus ir taip toliau. Ir man internetu kiek viską bandžiau, mes su teisininke žemė, supratom, kaip čia yra. Kad vis metą, kai jau paskirta, nes aš ir perkraviau, mes abudu tapom deklaruoti tam ruožiu 19 ir viską sistemoje apnaujinta ir vis bandau persitvarkyti ir sakau ir nuo spalio, nu, nuo lapkričio pirmos ir bandžiau nuo tos, kur dabar ta diena pirmadienį buvo ir vis metą jau paskirta, tai aš nežinau, nes kaip man vis pavykdavo viską susitvarkyti, man reikdavo niekur eiti. Tai aš bandysiu rytoj šitą klausimą. Va, tai jeigu jūs tada atneškit prašymą, jeigu ten ir užpildysiu, aš nežinau, kaip čia tam savaldybėm, aš juk nesu padarius tą perkelimą. Tada, aš pasakysiu, kaip jau kažką pasakysiu. Jūsų tom internetiniam būn dažnai visokias nesąmonės. Ar ten sutvarkyta, nesutvarkyta? Taip, pasimėkite, sutvarkyta vaiką pinigai, papildomi vaiką dėl neįgalumą ir tie tiksliniai išlaidų kompensacija, kaip tariam, slauga. Nors sutra tai viskas savaime, čia nepriklauso tik savivaldybėj, va šitus dalykus, nesakau, vis bandžiu, vis klaida, ten visų pinio sąmonių prašyta, tai jis Vilniuje, tai jis Šiauliuose, tai jis į Panevėžį. Visą šitą savaitę, kol jis buvo pagrobtas, jis buvo visose savivaldybėse vienu metu ir trijose vietose vienu metu paleistis informacija ir e-sveikatos informacija. Nes e-sveikatoje irgi ten labai viskas įdomiai. Nes aš sveika kalbu viskam, yra įrodymai daiktiniai, tai sakau, teisė mokys, tik nebaigiau. Ir taip jau yra, kadangi vienintelis dalykas, kas padėjo išgelbėti vaiką, buvo viešumas, aš tai naudosiu. O pagal įstatymus, jeigu aš esu viešas asmuo, aš esu influenceris. Ir mano namuose yra filmuojama. Ta prasme, ir išvis aš nepaviešinau Sigita jūsų jokių duomenų. Nei jūsų veido, nei jūsų pavardės, nei jūsų adreso, nieko. Tiesiog buvo pokalbis, kadangi jūs pati žinot, kad jūs žinot, ką šnekėjot. Galit pasižiūrėti, kaip šnekėjot ir viskas. Kadangi nepalikot man kitos išeities, aš tai padariau, aš tai galiu daryti pirmą dieną įrašą, aš turiu labai daug, aš kiekvieną dieną turiu įrašą, tik aš jau nevėžinu. Bet nebejoju. Aš perspėjau. Tai mane išmokė prieš 2020, pala dabar. Jo, 2020 spalio 11, 22 aš prisimenu, kai kėvo žudydieną. Kai kėvos ten su Kilda ir Dambrauskinė, nu tai aš tada ir išmokau viską. Vėliau tik kilda, jeigu dar bus problemų, kelsiu viską, nu viskas.
Gyvenimas priverčia ir darai, nu, pasimokai. Patirtis yra labai gerai, bet ją naudoti irgi reikia pagal aplinkybės. Na tai va, aš tai sakau, noriu ramybės gaut, kas priklauso, gyventi ramiai, užsiimti savo darbais ir viskas. Ir iš viso, aš iki šiol nesuprantu, kodėl aš iki šiol esu įskaitų, nes kiek žinau, kiek po 8 mėnesių sprendžiamas panaikinimas. Po kiek būna mėnesių sprendžiamas, išrašymas iš rizikų. Įvairiai peržiūrima yra situacija šeimos ir įstatymas poreikis. O jūs puikiai suprantat, kad aš jūs viešinu, nes dokumentai buvo suklastoti ir perduota generalinį prokuratūrą ir kitur. Ta prasme, nes spalio 26 pas mane nebuvo joks psichologas, o dokumentuose yra parašta, kad buvo. Pas mane iki šiol nebuvo atėjęs psichologas. Dokumentuose yra atėjęs psichologas. Aš kalbu apie dokumentus, ne apie skambučius. Spalio 26 jūs parašėt, kad buvo psichologas. Ar sakyki, Kristina... O pas mane psichologas ėjo kada? Lapkričio 9? Kalbėjotės su Šiaulių psichologu iš visuomenės sveikatos centro? Taip. Kalbėjotės. Taip, kaip tik tuo metu aš baigiau pokalbį, kai jis man skambino. Tuo metu aš baiginėjau pokalbį, buvo likusios 3 minutės. Tai dabar, kaip suprantu, nenarysit socialinių paslaugų psichologų. Ar norėsit? Aš nesvirtu, man tik sakau, niekaip neaišku, kaip dokumentuose yra šita, kad spalio 26 jisai buvo, jo nebuvo. Aš kalbu apie dokumentų klastojimą. Nes jeigu jisai buvo, jis turėjo patikti kažkokią ataskaitą. Kokią tą ataskaitą norėčiau pamatyti. Nu, išsiaiškinsim. Išsiaiškins generalinė prokuratūra. Na, labai gerai. O šitaigi, tai dabar klausiu, ar norėtumėt, kad mūsų psichologas paskambintų, atvyktų, ar pati norėtumėt atvykti į centrą? Aš norėčiau lankytis vis dar pas tą pačią, pas kurią ir lankiausi internetinės konsultacijos. Nes aš dar jums daviau bendruomeninių šeimos namų telefoną, sakyt, gal ten konsultuosi. Nu, bet man geriau namuose arba video. Reikia kažkur apsispręsti prie vieno, kad daškytis galbūt. Tai aš suprantu, kodėl jūs man siūlo keisti, jeigu aš jau 3 kartus buvau pas tą patį. Tai ko čia neblaškimas, aš pas tą patį ir iš eilės, kad žmogus žino mano situaciją. Būna, kad žmogus neranda kontakto, neranda kažkokio pasitikėjimo ir galbūt norėtum pasikeisti. Dėl to ir paklausiu, aš nesiūlo, aš tik paklausiu, ar norėtum, kad mūsų psichologas konsultuotų. Tai jeigu jis ateisi namus, galiu pabandyti. Jis gali ateikti tik tai vieną kartą, šiaip tai jis jau konsultuoja tik tai socialinių paslaugų centre. Tokį pirminį gali užsukti pažiūrėti. Nu tai gerai, jeigu ateit pirminę, ar pažiūrėsim. O kiek kartų man pas psichologą reikia lankytis palei dokumentą? Šiaip jau yra pagal poreikį. Tai jūs nustatėt, kad man reikia? Ne, aš nusakau. Nu ta prasme, aš pasakys tau, ar reikia, aš nesikišu. Aš dabar klausiu oficialiai, palei įstatymus, palei dokumentus, kiek man kartų reikia pasieksi lankyti? Nu, nėra tokio nustatyto skaičių. Nu, tai gerai, o kas nuspręs, kad man nereikia pasilankyti? Tai žodžiu, aš pasilankysiuos ir jis pasakys, kada gana. Nu, aš taip. Jeigu jis niekada nesakys, kada gana. Nu, tai patys išsiaiškinsim. Tai žodžiu, jis parašys... Aš negaliu kištis į psichologo darbą. Aš neklausiu apie psichologo darbą, aš jūsų klausiu apie išrašymą iš rizikos. Ką man reikia padaryti, aiškiai pasakykite ir kiek kartų nuėti pas psichologą, kad būčiau išrašyta. Čia jau kitas klausimas. Čia psichologo lankymas tik tai dėl emocinės būsenos gerinimo. Gerai, pasakykit man aiškiai dabar, ką aš turiu padaryti, kad būčiau pašalinta iš rizikos. Yra tas pagalbos planas. Tai ten yra prastas psichologas, nu. Nu tai ir gerai. Nu tai aš klausiu, kiek man pasilankytis. Nu tai klausiu. Tai pasakykit, man aiškiai, tai jūs nežinot pagalbos plane, kas prašyti, aš turiu jums paskaityti? Taip, reikia paskaityti. O jūs nežinot? Nu, ne. Kaip, socialinė darbuotoja nežino, ką aš turiu padaryti, man įsitrauktų iš rizikos pasitraukiauja. Žinau, kad reikia ir pas psichologą. O ką dar aš turiu padaryti, kad man išbrauktų iš rizikos? Na, paskaitykite. Aš klausiu jūsų, ponė Sigita, socialinė darbuotoja, ką aš turiu padaryti? Tinkamai rūpintis vaikų. Tai aš tinkamai rūpinos vaikų. Na, va, tai ir... Jūs nedaryti jokių įrodymų, kad aš nesirūpinu, aš ką aš turiu padaryti. Aš nieko neturiu įrodyti. Aš nieko neturiu įrodyti. Sigita, aš klausiu, ką aš turiu oficialiai pagal dokumentus atlikti, kad būčiau pašalinta iš rizikos. Vykdyti pagalbos planą. Koks yra pagalbos planas, ponės, kad jūs po jo pasirašė? Aš pasirašiau, bet aš jo nesituosiu mintinai.
Tai gerai žmonių kalba, bendraja kalba, pažiūrėjau, jūsų rankose yra pažiūrėjau. Aš jūsų Sigita, jūs pas mane einat ir rašot ataskaitas, klastuojat ataskaitas, klausiu, ką aš turiu padaryti oficialiai, kad būčiau pašalinta iš vykdyti rizikos. Pagalbos planą, Kristina. Pasakykit, kaip būtent ką aš turiu padaryti. Ką aš turiu padaryti, kad būčiau išbraukta iš rizikos. Jūs pasirašėt po tuo planu. Jūs pas mane einat, rašot ataskaitas, ką aš blogai darau, kodėl negaliu būti pašalinta. Prašau pasakyti, ką aš turiu padaryti, kad būčiau pašalinta iš rizikos. Pasakyk, žmonių kalba, nu, tai aš žmogus esu, ne popierius, ne dokumentas. Prašau dabar aiškiai pasakyti, padaryk tą, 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 tą ir būsi pašalinta. Čia ne įtampa, čia paprastas klausimas, ponė Sigita. Jūs mane kada iš jūsų nuo rugsėjo pirmos klausiu, kada jūs padėt, nežinau, rugsėjo trečią buvo postis ar kada. Aš jūsų nuo pirmos dienos, kai atina, kiekvieną kartą klausiu, ką man reikia padaryti, kad būčiau pašalinti iš rizikos. Jūs man sakėte, kad yra per daug žaislų, kad yra per daug gėlių, kad vaikas valgo traškučius. Bet jūs niekada neatėjo tam vidui ir keliama, kai aš maitinu, kai aš gaminu ir taip toliau, kai jūs valgo balandėlius, troškinius ir cepelinus ir kugelius. Tai aš dabar jūsų klausiu, ponė Sigita socialinė darbuotoja, ką aš turiu padaryti, kad būčiau pašalinta iš rizikos. Nes nėra jokių priežasčių, kad aš ten būčiau. Dabar nėra jokių priežasčių. Jokių priežasčių. Jokių. Tai aš dabar jūsų klausiu. Nes jūs rašote tą Kristina. Trečiadienį ateisim ir apie tai. Bet aš turiu kitų daryti, aš nežinau, ką aš pažįstu. Trečiadienį, šiandieną yra kas? Antradienis. Jau popietė. Bet jeigu jūs pasirašėt, rašot ataskaitas, jūs rašot, ką aš blogai darau. Ir ką rašau, aš viską žinau. Taigi, ateisim trečiadienį ir visą šitai aptarsim ir pažiūrės tavo atveju vadinimą, sudarys naują planą ir viską nuo A iki Z išaiškins. Puiku. Dabar dar vienas klausimas. Kodėl jūs mane vertė ateiti į tą mokyklą, kai man Šiaulių socialiniai darbuotojai, Šiaulių vaikų teisės, mane nukreipė į kranto, kur yra prie pat. Algirdo mokykla yra 30 minučių kelio pėsčiomis, kranto mokykla yra prie pat. Negana to, kranto mokykla yra patys geriausi kineziterapeutai Panevėžyje. Dar vienas dalykas, kranto mokykloje transportas nekainuoja. Kodėl jūs privertėt mane eiti į tą mokyklą? Taip jūs privertėt, nes posėdyje jau buvo Algirdo 31 mokyklos. Pavaduotoje direktoriaus, tai buvo prievarta. Kai aš 100 kartų sakiau, kad noriu vesti į kranto. Į kranto. Kristina, dalyvavai posėdyje. Tai jūs man liepėt pasirašyti. Dalyvavai posėdyje. Tai aš jau klausiu. Apie ką kalba yra. Matei žmogų, specialistą iš daugiafunkcijų centro. Ponė Sigita. Kodėl tada atėlėjai? Aš netikėjau. Ponė Sigita, aš nuo pat pirmos dienos sakiau, kad aš noriu vaiką rašyti į kranto mokyklą. Kodėl buvo pakviesta ne kranto mokyklos atstovė, o Algirdo? Posėdį organizuoja atvejo vadybininkė. Šitą klausimą adresuokė atvejo vadybininkė. Gerai. Nes pirma, ten yra daug, yra prie pat, transportas yra nemokamas, kineziterapeutai geriausi. Tai pasakė Šiaulių vaikų teisės ir visi žmonės. Ir visi yra šokę, kodėl aš esu priversta būti ten, kur ne transportas nemokamas. Visų pirma, dėl namų mokymo, bet būtų atveju išspręsti. Ne, nesvarbu. Viskas bus išspręsta ir dabar pasinius klausimus. Jo, dėl namų mokymo čia spręs daktarė, mes viską suderinsim ir taip toliau, nes šiaip tokius ligonius yra įprasta mokyti tik namie. Už tai, kad visų pirma epileptikui reikia savo režimo, reikia daug miego, daug poilsio. Vien dėl epilepsijos, dėl vartojimų vaistų. Ne, tiesiog, nu, jam reikia daug poilsio, jis geria labai didelės dozės, tiksliau didesnės negu leidžiamos dozės, 3 vaistų labai stipriai epilepsijos, nes kitaip nesvaldomi priepuoliai, taip, ir kadangi jis geria tokio markiniam dozėm, sakau, didesnėm negu maksimaliom, nes kitaip priepuoliai nesvaldomi, ir todėl jam reikia labai daug miego, nes jie migdo, jau vienas vaistas migdo, antras, tik jie šeimos daktarė Šiaulių sakydavo, aš nesprantu, kaip jis iš vis atsikelia, nes kiti gulėtų paslikį nepajudėtų, tai va. Vien dėl to reikia namų mokymo, aišku, apie ligas aš nešneku ir pavojus, ir maitinimus, ir taip toliau. Nu, nesvarbu, čia spręs gydytoja ir taip toliau, bet kadangi buvo tiek klastotų dokumentų, tiek melų ir tiek nesąmonių, ir jo labiau aš nenoriu iš vis dabar grįžti į tą, vesti vaikui tą mokyklą, kur jį apvogė.
man negražino jo kažkodėl vitaminų. Aš drįstu teikti, kad vitaminai buvo išmesti, nes ligoninėje buvo tik vaistai. Jo vitaminai buvo sudėti nauji buteliukai, nei D, nei AE, nei B, man niekas negražino iš mokyklos. Negana to, iš mokyklos man dokumentų nenorėjo gražinti, viskas buvo nufilmuota, kaip man nenorėjo gražinti dokumentų. Todėl aš iš vis nenoriu matyti tos mokyklos akise. Nes tai psichologinė trauma. Taip niekas nedaro. Aš dabar turėjau užsakinėti tuos vitaminus be reikalo, kai aš juos sudėjau ir nufilmuota. Sako, kam aš filmuoju, kam aš transliuoju. Nes visi žmonės girdėjo, kaip aš dėjau vitaminus, kaip jie buvo nuvežti į mokyklą, bet jų kažkodėl nėra. O Kristina, dabar vaistų turi tinkamų, laikas nebesibaigė, viskas... Taip, taigi aš ligonį ir atnešiu, jau vaistinę paėmiau, ligonį ir atnešiu, pristačiau. Dabar užsakyti nieko nereikia. Ne. Tai žodžiu, tada jeigu trečia... Dabar aš paklausiu, aną kartą taip labai išreiškiai, kad... Negėbi numatyti, kada tau reikia nusipirkti tualetinio popieriaus. Aš negadai išnegiu, ko nesigirta. Aš kalbėjau apie... Ar galėtum dabar pasižiūrėti savo šaldytuvę, kas sugedė, kas nesugedė? Ar jūs toliau nebepačiai išnekėsit? Klausykitės. Tai jeigu iš parduotuvės kartais būna sugedusios prekes, atvažiuoja jau būna sugedusios, nes kažkas padėjo į kitą lentyną, kažkas pernešė į šaldytuvų į lentyną, ar buvo tiekimo grandinė sutrikdyta, buvo palikta paletė salėje, tai tu gali tiesiog iš parduotuvės parsinešti prekę, kuris sugedus, ar jūs suvokėt, kaip jūs gali turėti aukštą įsilavinimą ir būt adekvataus proto ir aiškinti, kad dėl galiavimo sugenda produktai, jūs vėl tą patį aiškinu. Tai aš užsisakau maistą, man atveža, aš pradarau pakuotę, padedu pirmąjį šaldytuvą. Kai aš gaminu, pradarau pakuotę, aš pamatau, o ne, mesa sugedusi, man reikia mesos. Čia yra tik pavyzdys. Kitas pavyzdys dėl vaistų. Vaistai yra ne mano nustatomi, yra kompensuojami vaistai. Eidenas gauna 7 kompensuojamus vaistus, aš gaunu 4 kompensuojamus vaistus. Ir jie yra išrašomi, jie perkami ne kada aš noriu, o palei sveikatą. Ir kaip ir kai, dar vaistiniai parašo, duoda lakelį, kur galiojimo laikas parašytas. Tai žiūrėkite, yra lakelį ir susipirkti laiku. Gerai, dabar man paleido vidurius. Sakyki, man paleido vidurius, man reikia vaistų nuo viduriavimo, aš turiu kviestis greitąją. Ir sakyk, man, aš negaliu išeiti viduriavimo vaistų, nes čia pavyzdys, man prasidėjo skrandžio rūgštis, ta prasme. Man staiga rėma, man nebūna, man staiga rėma, man reikia nuo liemens vaistų. Čia tokie pavyzdžiai, ir jūs toliau savo tiesą varot, aš nesuprantu. Čia, nu, čia hipotetiškai kalbat, Kristina. Čia yra gyvenimiškai, ir aš jums pasakiau, kad yra daugybė nenumatomų dalykų, dėl ko staiga gali prireikti pagalbos. Daugybė nenumatomų dalykų, aš jums pateikiu praktinius pavyzdžius ir jūs toliau aiškinat, kad aš esu bloga, neturiu socialinių įgūdžių, kad ne, kažkas maksimui, tai jūs raštas atsirašė, jūs raštas atsirašė, kad aš neturiu socialinių įgūdžių, kad aš nežinau, kad maksimui pieną man atveš sugežusi, nes kažkokia varna ėja, palika tą pieną prie kasos, atėjo kitą varną nunešė į šaldytuvą, aš susipirkau sugižusi pieną ir aš esu be socialinių įgūdžių, kad kažką padarė. Ir suvokit, ką jūs sakėte. Tai išvada tokia, kad atidžiau žiūrėti, perki, ar prakiūrės ten degė. Aš jums ką tik pasakiau, jūs toliau savo kitą darbą. Aš jums ką tik pasakiau, mes abi vieną kitą supratom, tikiuosi. Taigi klausimas mano trečiadienį, ateis ši darbuotoja, kad mane išleistų į posėdį. Bet prieš tai turi ateiti ta kita darbuotoja, tai ar tada, kai jinai ateis, aš galėsiu nueiti į vaistinę ir parduotuvę? Iš kitos tos įstaigos. Pagalba į namus. Pagalba į namus. Tai trečiadienį ateis? Nes man sakė nuo pirmos iki trijų. Kada jūs dabar kalbėjot? Aš su atvejo vadybininkė šnekėjau. Aš nekėjau su atvejo vadybininkė, aš būčiau užsirašiusi. Taip. Nuo pirmos iki trijų trečiadienį priklauso ir aš planavau, kad aš tuo metu nueisiu vaistinį į parduotuvę ir po to jau pasiruošiu ir jūs ateisite ir eisiu posėdį, tai aš tai planavau, nu. Nes taip ir gaunas, nuo pirmos iki trijų, jūs ant keturių, nu grinai, taip ir gaunas, ta prasme. Trečiadienį nuo pirmos iki trijų? Nuo pirmos iki trijų, nu aš užsirašiau su Šarūne kalbėjau. Aš tada padarysiu. Miniu, ten sakė, kad čia daug tas toks kaip sutarimas, tai sakė, ten stengsis jums tas posėdis kaip ilgai neužtruks, tai aš tikiuosi iki 5 vis tiek spėsite, kad darbas iki 5 ir mes, nu, kad... Nu, tai aš, žinoma, manęs nepriklauso. Tai žodžiu, tai čia sakau, aš taip ir planuoju, trečiadienį, pirmą dieną aš pas draugą, reikia įsiplanu galvą, apsirengiu, pasiruošiu, ketvirtą būnu ir tada kuo greičiau važiuoju namo. O toliau dabar, tai gerai, dabar jūs ateisit, palauk,
kada sakėt, trečią, ne? Ne, ketvirtą. Taigi, jūs ateisit nuo 4 iki 5, taip. O dabar dėl kitos savaitės, kada žinosiu, kada ateis tie darbuotojai? Bet čia jau posėdės. Posėdė, man. Ne, jau ten nesutarsit. Posėdė, paklausiu. Ir kiek kartų, kaip čia viskas bus man atrodo. Jo, dabar daugiau viskas, aišku, dėl transporto užpildyta, dėl tų vaiko pinigų, papildomų vaiko pinigų, dėl neįgalumą ir dėl saugos tikslinės išlaidų kompensacijas į savivaldybės, kadangi jis mane leido susitvarkyti, nes jau sutvarkyta už mane, tai jūs įsiaiškinsit ir jeigu ką, atneškit, prašau, man užpildyti kažką. Bijau, kad užpildyti gal negalės atnešti, nes čia savivaldybė tvarko, tai galbūt reikės... Ne, čia socialinių paslaugų centras tvarko. Ne savivaldybė, savivaldybė moka, tai ponė socialinė darbuotoja, sakyta, jūs sakot, kad vaiko pinigus tvarko savivaldybė, jūs sakauja. Nu, taigi kalbėjai apie moka savivaldybė, bet socialinių paslaugų centras priima prašymus, ne savivaldybė, sakyta, jūs visus vaikat mokos. Mes teikiam rekomendacijas apie vaikų pinigų paskirstymą. Bet kaip jūs tokių dalykų, nes to aš nieko nebaigus žinau. Ai, aš baigus vyrėjų kursus. Sėkmės. Nu, matote, teisę nemokomai mokiaus, tik mane motina priverti išėti, verslą irgi nemokomai mokiaus. O kiek žinau, socialinius mokslus įstoja tik tie, kas ketvirtais mokos, bet jūs dar man nežeminkit manęs, nes visi matė, aš labai girdėjau, visi žmonės sašė nebeleis tavęs žeminti ir tyčiatis. Prašau manęs nebeženinkit, nes jūs ką tik vėl mane viešai pažeminot. Ką tik vėl mane pažeminot, sakyt, ar jums jokinga? Kiek jūs kartų mane žeminot? Kiek jūs kartų mane žeminot, prašau pagarbos, vien tai, kad jūs visada atydavot nepranešusi, kai aš jums aiškiai sakau, gal aš būsiu tolėtė, gal aš būsiu vonioj, gal aš vaiką maudau. Ir aš turiu žinoti, kada man vaiko nemaudyti, nes ateis. Kristina, dar šitai vietoj dėl vizitų. Socialinis darbuotojas neprivalo pranešti, informuoti, kada ateis. Ateina ir jeigu randa ir... tada vyksta mūsų bendramus. Jeigu neranda, tai neranda. Bet pranešti tikrai... Gerai, o kiek aš kartų prašiau ateis neskambinti baškinti? Nes jūs dabar skambinot. Vaikas nebuvo, jūs dabar skambinot. Aš pabaškinau. Buvo trumpas skambutis, nebėjo kauti. Buvo prieš tai baškinti. Nebuvo, aš buvau virtuvėje. Gerai, tai dabar dar kartą primenu, prašau neskambinti baškinti arba skambinti į telefoną. Į telefoną, jeigu pabarškinus, netidarau durų, paskambinti telefoną, nes telefoną visai turiu su savimi, išjungti garsą, jeigu vaikas miega. Ir tada, kad nebūtų tokių dalykų, žmoniškai prašau, kad vaiką neprikelti. Telefoną visai turiu su savimi, ir garsas būna išjungtas, jeigu jis miega, ir aš iškart paimtų skambutį ir atsiliepiu, o durų skambutis jį gali prikelti. Ir jo labiau durų skambutis jam asocijuojasi su pristatomu maistu, pristatomu dovanom ir panašiai, ir tada jis nieko negauna ir būna jam stresas. Paprasčiausiai toks dalykas. Daugiau viską įsiaiškinu ir viskas gerai, viskas posėdį paaiškės ir tikiuosi, kas bus gerai. Aš noriu tik ramybės ir gauti, kas priklauso ir daryti savo darbus. Vis dar nėra jokių paaiškinimų, dėl ko aš rizikuoju, tai pažinau, kas buvo padaryta kovo mėnesį, ten balandžio, bet dabar yra lapkričio mėno. Pojatys gruodis, pojatys kalėdus ir aš vis dar rizikui, nors esu mama verta medalio. Tai ne mano žodžiai, tai kitų žmonių žodžiai. Nu, o gyvenimas parodys, kaip kas bus. Bet jeigu taip nuspręs, kada reikia, tai ir bedrausim kažkaip. Taip. Aš tikiu, kad nuspręs, kada reikia, 100% tikiu. Jis ir pas jūs, nu, žinot, su tikslu padėti. Tai žinokit, viską, ką sakiau, jums išvis neskirta, nes aš jūs pirmą kartą matau ir su jumis neturiu nei jokių problemų, nei jokių konfliktų, viskas skirta socialiniai darbuotojai Sigitai. Vaikų teisėm ir taip toliau, jūs tik nebijokit. Nes prieš tai buvus darbuotoja Daiva, man keista, kad jie nuėmė, nes mes labai gražiai sutarėmės, labai draugiškai bendravomės, gyvenimiškais patarimais dalyvėmės, kortų patarimais ir taip toliau, ir prietarais, ir ta prasme, man labai keista, kad nebuvo pakeista. Paprasčiausiai, nes žmogus nebuvo labai daug intuicijos. Aš gal pažymėsime. Nesvarbu, sakau, tik sakau, nebijuokit manęs, viskas bus gerai. Ir Daiva tuo metu, kai lankėsi čia, jinai dirbo vaduojama darbą. Nu tai nesvarbu, aš tik sakau, jūs nusiraminkit. Aš priekaištų turiu tik dėl klastojimo dokumentų, dėl patyčio, jūs pirmą kartą matau ir jūs nieką manęs atpadarė, tik nebijuokit. Tik sakau, kas su Daiva, jokių problemų nebuvo, galite jos paklausti, jeigu pažįstat. Bet su jie jokių problemų nebuvo. Draugiškai bendravom, labai įdenuką mylėję. Įdenukas apsikabindavo, jie čiučiuodavo, labai patika jam jinai. Jūs ir čia gerai. Matau iš akių.
Matau iš akių, koks žmogus iš tuo laipa aš eidens, nes va, kai Sigita priimka eidena, eidens verkiška. Jis vis laik verkis jaučia, žmogus, ketinimus, aura, viską. Nėra Sigita guba žmogus. Nu, važiūrėjau, kitas jis taip jaučia. Nesvarbu, aš tiesiog užsipti būdavo, visi žina. Čia senai rodyta tiesa, ką vaiks jaučias. Nes jisai taip verdavo netgi prie savo biologinę tėvą. Todėl aš su juo įsiskyriau, kai vaikui buvo tik keli mėnesiai. Nes taip tiems, jis bandydavo prieiti prie vaikų, jis įkriokdavo. O netgi tas pats Edvins, Mustafa, kur buvo tada dar prieš porą metų, visi likdavo ant tų, tampydavo ir tą Edviną įsikabinėsi, tą Mustafa. Ir... Kas tas Mustafas? Ai, Mustafa čia šiuliuose prieš porą metų bendravau. Čia vyriškis draugas. Jo, man tada padėjo kūno klinikos nuvažiuoti, prisimenu, kada važiavom, pasakiu gydytoją. Bet jisai išvyko, jis trumpai Lietuvoj buvo, visą pasibaigė ir išvyko. Ne, Mustafa turkas. Jis buvo Lietuvoje, jis turėjo lietuvę žmoną. Jinai pabėgo į Lietuvą, pasiėmė jo vaiką, nu ta prasme, jie ten susipyko ir jis atvažiavo po kažkiek metų jau to vaiką susigražinti, bendravo. Po 5 metų. Nu, tai čia jokinga, iš tikrųjų, po 5 metų ieškot vaiką, kuris lietuviškai išnėra, bet nesvarbu. Mes bendravom, mes draugiškai bendravom, mes gyvenom kaip kambariokai praktiškai. Nes jis sakydavo, sumokėsi, nupirksi maistą, aš į lietuvių kalbos mokiu, bet jis jį pasidavė, sakė, čia tragedija su ta lietuvių kalba, aš ir nuleido rankas. Nuleido rankas, nes tvarkė visos ir išvažiavo, bet eidamu savo mylėjais, pamaitindavo jį, jis naktį prie jo atsikeldavo. Tai vat, patika ir jam reikia to vyriškų rankų, jam reikia. Šiaip kaip vaikutas, jisai viską, nu kaip ką valgo patys, visai pasiliksiu, aš apie kažką daugiau žinau. Tai būsiu pagaminus, bus su škandžiai padėti. Bet va taip, tik tai, kad informacijos. Tai užkandžius, va tas jos telės valga. Bet taip nėra, kad, pažiūrėjau, kažką alergiškas labai. Ne, tai būtų labai kraštutinumų nėra. Ne, niekam alergijų, niekam nėrių kurekcijų. Tik tiek iš rankus, valgo kukurūzus tuos. Bet jie gerai viskas. Viskas gerai, čia tik tiek iš rankus maisto ir iki maitė. Nes jisai nekoordinuosis, jisai badas akis, badas gerklė, va kaip tik filmavau vakar, visi pamatė, kad gerklės vas nesidūrė, kaip darbų šokutė. Tik tiek, jeigu jau, nu tai visai maitinimai bus man atlikti. O užkandyti, tai va tos jos telės, tie kukurūzai tokie apvalus yra ir tie traškučiai tokie bulvelė, kur nu ištirps tokie, nu kaip tokie. Ne tie, kur ašos, o tie, kur išsilė, nu žino, tokie pūsti tokie. O daugiau tų užkandžių nieko nėra, galėsit pabandyti vaisių, daržovių, kaip atrodo, va, ponės Sigita parašė, kad aš neduodu. Kai vaikų teisės buvo šalitus, buvo pilns daržovių, vaisių ant stalo. Ir dar kiek video prikelta, kaip jisai spjaudė tampos nuo burukų, nuo arbūzo kišliauką, dėja per pusę kambarę. Čia seniau aš prisimenu, kai kėliau. Tiesiog yra toks pamastins, kad autistai, nors jam nepripažinta, kaip ponės Sigita sakė, nesvarbu, kad diskutasai autizmo kastas yra atliktas, sunkus autizmas, tiesiog reikia nuvažiuoti pas psichologą, tą psichiatrą. O Šiauliuose niekaip nepavyko pas jį pateikti, ką gaut diagnozę, nors diagnozę nusako testas. Čia reikia susitvarkyti, nes tai susitvarkysim, čia iš vis bairis tasai, čia iš vis nieko nekeis, tiesiog bus diagnozė, nes viską daro testas atliekamas, su to testu nueini pas psichiatrą, jisai uždeg štampą, kad diagnozė ir vis, tik testas sprendži, ne štams. Nu, žodžiai, esmė tokia, kad kaip noriu pasakyti, kaip yra tokia teorija dėl autistų, nes ir man taip pasmirmasi tų daržovių visiškai nebeišėjim valgyti, tų šviežių, kad yra labai daug nitratų dabar ir visko tuose daržovėse, tuose vaisiuose ir todėl jie jaučia ir jie iškart ir išsistų, ką jie jaučia, nenatraukti. Nes, pavyzdžiui, Edvins, kai buvo iš kaimo parvežęs, agurką valgė namį, kiek davių nevalgė, o šiltname valgė. Va, todėl į turgų ir važiavau, bet. Pomidorą niekaip nevalgia, visi kečiupą nevalgia, jokių kečiupų nevalgia, tik tada kokį padažą grėti, nesusviesti visur. Nu žodžiu, aš būsiu padarius, bus mais padaryts, paliks jeigu maitin šaldytuvę ar kuotė, jam jokių problemų su rijimu, su sprendimais nieko nėra. Tik tiek, kad reikia saugot nuo jo lėkštę, nes jis iki iš ranką, kad reikia tiesiog maitinti ir išvirkštą gerti, nes jis netų trūkimą, jis nemok traukti. Tai purški į šoną ir jis ryk. Ir jis pats parodo, įsižiūri, tu pamatai, aš virštai įsižiūri ir girdai. Kui nebeįsižiūri, tada duodi maistą. Kol nebeįsižiūri, duodi gėti arbatą vieną už ir viskas. Jis tiesiog viską pats parodo labai paprastai. Čia viskas yra neurologiškai, ne fiziologiškai su tais valgymis, todėl jokių ten tų sprendimų, jokių ten tų nesąmonių nėra. Ar dar pavyksit aš tada veiksiu, nes vaikus nėra?
tai jau... Tai... Viskai, tai aš jau visai visą pusėdį. Susitiksim tada jau, ketvirtą. Čia, čia, jau. O paskui kaip paskirs, kiek reikės, taip ir ateis. Tai va. Nebijuokit, tik matau, kad biškį bijot mane. Ne, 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 aš labai nepamėskit telefoną. Ne, paskambysiu dėl tų, aš užsirašiau dėl apmokymo paskambį. Kokį čia bijuoti? Nu, atsipalaidavęs vieniausiai niegu. Nu, aš ir sakiau jam, tik ir tos muzikos reikia, aš nakščiu, tik palieku ir tą mešką, jungiu ir jungiu ten tas, nu, gamtuos garsus, o šimus čia su teliku, tie kriokliai gruoji, nu, ta, deep sleep. Taip, jau kažkas jame jau patinka vaikui. Ta džiavyklė čia bala. Čia kitas kamaryšė, du kamaryšė? Jo, negamasis čia. Taip pat pridarau, kad ta džiavyklė čia kartais daužos ten kokie. Žodžiu, dabar tiek laiką turėjau diskutuoti apie nežinia ką. Toliau aiškina man, kad turiu galėdimų žiūrėti, vis dar nesuprant socialinę darbuotoją. Vis dar nesupranta socialinę darbuotoją, kad nenugalėmimas lyg priklauso, kai produktai sugend ir nenu vaistų išrašymą, kada kartais prireik vaistų. Ir ką būn, ką žmonės salį palieknumėt padėt, ką būn tiekimo grandinę sutrikdyti ir taip toliau. Žodžiu, kas tiki ten tą gerdą, tai mažiau, neberašykit čia beprasmišką dievę, kiek jinai laiką apie tuos teisininkus šnek, o tu baigsis taip, ką aš pati kreipsiuosi teisininkė, užpildysiu dokumentus, nes juos visi įrodymai persekėjimą terorą ir grasinimų yra ir viskas. Nu. Kas vaikų teisėm praneša, tik ką tik socialinė darbuotoja buvo. Kokį spaudimą man spaudims geras. Kokių užsakomų dovanojim į namus. Užsakymų dovanų? Nespratau. Tai aš tik iš Barboros, to žaisliukus, tik iš Maksimas iš Barboros, aš sakiau, kai buvo ten žaislam akcija 40%. Ar ten panašiai? Nu tai va, žodžiu, tiesiog visi žinotų, ką manis rašytų, ką vis tiek nesąmonės kalbėja kažkiek. Tos įgyta, nu, dar bandė pagąsdinti, kad čia nekelčiau, nu, tai ir vėl pasišnekėjai. Rodžiu, įdomu posėdis, kaip bus. Tikiu, kad viskas bus gerai, nes viskas per daug vieša, per daug daug apskūsta ir ministerijom, ir prokuratūrai rašiau, ir kiti rašė. Ir dokumentų klastuojams yra visi popieriai. Va tam įrašą aš vidėjau susigita, nes jinai man įteikė vaikų teisės, man kad atiduotų vaiką, įteikė pasrašyti popierių, kad spalė 26 buvo pas mane kažkoks psichologs, kuris niekada nebuvo. Ir kai įsigita pati video patvirtina, kad nebuvo. Ir viskas, tiesiog kalbu apie teisės, teisiškus dalykus, apie įstatymus, apie daiktinius įrodymus, dokumentus, įrašus, balso, garso ir video. Nu, jo, balso, garso tas pats. Žodžiu, dėl būtų irgi yra viskas teisiniai dalykai, yra būto sutartis, kurioje nėra jokių punktų, yra vienintelis punktas laiku mokėti nuomą, laiku mokėti mokesčius, aš tai ir darau. Toliau, kad ten Daiva tiesa, Daiva rašė, kad komentaruose, kad aš ten kažką niniokojau, to nėra. Ir dėl to irgi šiaip dėl šmeišto, ir kadangi man taip apšmeižia mane, kad aš negaliu surasti dabar būto, tai aš čia tikrai metus laiko nežadu niekur eiti ir kovosim teisme, jeigu reiks. Ir už šmeištą, ir už taip toliau, nes visų pirma, niekas čia nėra sugadinta, niekas. Ir visų pirma, kad tai įrodyti reikia būto nuotraukų prieš ir po ir daiktinių įrodymų, ko nėra, nes niekas nesugadinta. O sakau, būtų sutartį vienintelis dalykas parašytas buvo mokėti laikų nuomą ir mokesčius, ką aš ir turėjau. Ir kitas dalykas, dėl viešumų ir taip toliau jie žinojo. Patys sakė, žinau, čia viskas gerai, patys sakė. Dėl to kaimyno irgi jie žinojo, patys sakė, nekreipk dėmesio.
Ką čia kas sako, ai tiesa, kaiminė ta ryža, čia jinai ten priloja kažkas nesąmonės, nes prie manęs kabinės, jinai pristoja, bandė abu draugė, ten rašinėjo į Facebooką man ten, video laikino ir taip toliau. Ir pristoja, aš jie nebendravau, jinai man ten aišnė jos mokyklą vest vaiką, kurčių nebilių, aklų, tai jis nei kurčias, nei jeklas. Būtas tvarkingas šiaip, tais būtas tvarkingas, tam yra įrašai dėti, pasižiūrėkit įrašus. Ir žodžiu, jinai man siūlė vesti vaiką į kurčių neįgalių mokyklą pas ją, kai vaikas nei kurčias, nei aklas. Ir aš ją užblokavau ir jinai čia primalė nesąmonių. Nu, tokia raudonais plaukais bobikė. Čia, šalia gyven, ne prie pačio mano aukštį. Ir žodžiu, dėl būtų atvarkingumą. Yra įrašai, taigi live yra įkelus po Sigitos apsilankymą. O ką jūs man sakysi, tai ne, yra žiaurų žmonės, kurie atėjo, kai mano vaiką paėmė ir jie sekančią dieną, kai vaikas buvo pagrobtas teisiškai teismo Panevėžio, bet čia iš Vilniaus šiaip teismo ėjo. Panevėžio teismas įrodė, kad vaikas buvo neteisėtai paimtas ir jis buvo pagrobtas, nes orderis buvo neteisėtas ir panaikintas kaip negaliojantis ir buvo be pagrindų išrašytas. Mano vaikas buvo pagrobtas ir šeimininkai, kai vaiką pagrobė, man buvo šokas, atėjo mane mesti iš buto, už nieką. Nei aš ką viešinu, nei aš ką ten dariau. Ta prasme, jeigu kažkas pavogė video, aš dėl teisinių sumetimų, nes elgėsi neteisiškai, liepdami man išeiti iš to būto, elgėsi neteisiškai, apie žmoniškumą, empatiją, motinai pagrobė vaiką ir jie išmesti iš būto dar. Čia yra nežmoniška, čia yra nenormalu ir neteisiška. O dabar jo labiau, kad vaikas yra gražintas, aš buvau apšmyšta ir viskas bus įrodyta. Tai iš vis nėra ką kalbėti, sutartis buvo metam, aš jokių sąlygų nepažeidžiau, todėl manęs mesti niekas negali iš būto. Jeigu jie tai darys, tai bus labai neteisėti veiksmai ir viskas bus viešinama ir teisiniai dalykai daromi ir taip toliau. Apie žmoniškumą aš jau nešneku. Nes tai yra visiškai nežmoniška ir tai aš daro daivą, nes jinai man išmeižė Facebook'e. Kažkus niokojimus įdėjus ten tą patį nuotrauką, kur kraustimas jis vyko rugsėjo 3, kad ten dėžutės pakabos kraustimas, jis tiesiog vyksta kraustimas, jis dar su neįgaliu vaiku, kuriam 8 kartus vaistai, maitinimai, pampersai, kuris daro po savimi, reikia maudyti ir taip toliau, ir kraustimas metu iš vieno miesto į kitą su tokiu vaiku, kad namuose pridėta daiktų vyksta kraustimasis ir įdėti tokį video ir sakyti, kad čia jovalas ir nuniokoti namai. Tai reikia būti visiškai psichinių ligonių visų pirma, kad tai pasakyti ir psichinių ligonių, kad tuo patikėti. Tai yra realybė. Dėl celofano viskas šmeištas. Aš niekada nejau į anoniminius alkoholikus, aš niekada neturėjau jokio kodo, aš niekada neturėjau jokių gučių. Mano va, tas už 5 eurus iš Lidlą pavasarį Edvins da pirk. Ir ką celofans pasakė, tai niekam įrodymų nereikia. Jisai pasakė, čia taip, jokių rodymų, ką aš pirkau, ką aš turiu, ką aš ten narkotikų, nes rodymų nėra, nes aš narkotikų nevartau, rodymų nėra, nes aš nesikodavau, nes to nebuvo, to įrodymų nėra, nėra įrodymų, kad aš anoniminius alkoholikus lankiau, nes to nebuvo. Anoniminių alkoholikų aš nelankiau, gučių aš neturėjau. Mano tašė už 10 eurų skuduryną pirktą, taip in kažkokia firminė, bet aš turiu čekį, bet man nebuvo laiką to padaryti. Tai dabar aš vakalbėjau su socialinė ir eisiu toliau tvarkytis, gamintis, daryti savo darbus su vaiku ir taip toliau. Kai bus laika, aš įkelsiu tos čekius. Bet visų pirma, aš nematau prasmės, nes jo patikėjo be įrodymų, jis viską sakė be įrodymų, nes faktas yra toks. Jeigu jis turėtų įrodymus tam, ką jis sako, jis būtų juos iškart pateikęs kalbėdamas. Kadangi jis kalbėdamas, tų įrodymų nepateikė, vadinasi, viskas yra melas. Ir kiekvienam sveiko proto žmogui tai yra aišku. O ką mano nesveiki žmonės, ta prasme, protiškai man nerūpi. Mano galva išplauta, jeigu ką vakar ploviu. Tai parodysiu. Ką man įsiplau? Nesprantu. Žodžiu, ką man įsiplaut, žodžiu. Taigi, viešumas viską ir padarė ir darys, ir aš visų pirma, aš pradėjau
viską, tą tik to, ką kelti savo maistą, vaiką, savo kortas. Ir aš tai ir darysiu, nu. O ką mane išmyžia, kad aš iš 800 turiu gyventi, iš tikrųjų, jo išlaidas yra pora tūkstančių mažiausiai. Ir aš turiu, ir taip viską perku su akcijom visą gyvenimą. Ir dabar, kai tų pinigų buvo pervedę, aš viską perku su akcijom. Aš ėjau gintarinę vaistinę per valandas. Visi žino, per laimės valandas perku vaistus, netgi nošpa, pantaprazolį. Žodžiu, aš viską perku su akcijom, įdėjau ir tie rankšlašiai iš nostros, dabar akcija yra, kaip tik įdėjau, žmonės klausė. 3 dalių rankšluosčių rinkinys 10 eurų. Halats 8 eurų su visom nuolaidam, kuponu ten dvigubinimu, lelėlė. 8 eurų. Ką aš pirkau? Nu, ta prasme, jokinga yra. Ir visi maistai, ir viskas, ir ta pati džiovyklė, ir tas pats ir blyšis, su fens, iš ekspozicijos, su įbrėžimu, paskutinė prekė, su pem, su kiam, su septym nuolaida. Aš mėsos be akcijas neperku, aš kavos be 5% neperku, aš sviestą iešku po visas parduotuvę, visi žino Šiauliuose, po visas parduotuvę su 5 mišais, kaip kupranugaris, kai išleisdavo močiutę, dar kai nebuvo uždaryta jų, eidavau į Maksimą, į Norfą, visur tą susirenku, parlėkiu, iš vis ten nueiti kilometrai Facebook'e sudėti, tie apsipirkimai, maišai, visas nuotraukas pilns, Facebook'e turiu viską, Google'e, archyve. Aš galiu sukelti, bet aš iš principo to nedarau, nes aš turiu ką veikti. Ir kai kupranugaris eidavo, kai Mustafa buvo, jis eidavo, jis irgi eidavo, tų kulšėlių šlidla, kai akcija, viską perku tik su akcija, viską tik su akcija, viską iešku už pardavimų, higienos, tas skalbiklis, kur išnešė iš Rusę, nežinia, man atrodo, daiva, nes Rusys užrakins, intu raktus, ir žodžiu, viską, per švaros mūgę, per maksimą švaros mūgę, tada nusiperku per sylę su 5%, taip toliau, nes laukiu švaros mūgės, užsiperku ir servetėlį tų skalbimą ir viską. Per gruožę mūgę, dar randu barborui būntai iš vis akcijas, taigi Margarita tą kosmetiką, kaip ir kūkų savo veidą prausiklį prisimenu Margarita, tai už eurą iš vis, da čia panevežį irgi radau iki iš pardavimį, už eurą 20, kiek nusipirku tą prausiklį, su 7, su 9, nes buvo barborui kartą 8%. Margaritai, aš ir užsifundiu. Džilet buvo tie piliukai į venus. Taigi barborui buvo rado 7% ir užsifundiu tų galvučių tik tais. Turiu tos čekius, yra tik internete visi barboros programėlį ir taip toliau, ir taip toliau. Ta prasme, aš iš principo to nedarau ir aš neturiu tam laiką. O pasėdėti ir pašnekėti, aš galiu pailsėti, nes mane dabar psichiškai nukamavo ir aš visą dieną irgi kažką veikiau. Tai kiekvienam normalaus protą žmogui, sveiką protą žmogui, aišku, kad paro yra 24 valandas, o kiek yra įrašų. Ir kad aš nerodysiu kiekvieną savo veiksmą, pirstelimą, nes visų pirma, reik telefoną pakrauti, jis išsikrauna tų video. Ir taip toliau, ne aš nepavargstu nuo kalbų, nes aš esu vienas su vaiku, kuris praktiškai nešnek dabar banda vėl šnekėti, kai bandė prieš darželį ir per darželį, kai jis į balandžio antrą pradėjo lankyti darželį, irgi jis pradėjo ištisai sirgti vidurių, atvemti ir taip toliau, ir jis nustojo kalbėti, nes buvo išsekęs. Dabar jis atsigavo ir jis vėl bando kalbėti. Skiemenuot, ma sakė, baba sakė. Jisai baba sakydavo ant Mustafas, nes turkiškai baba yra tėtė. Mustafa vadindavo. Ir jis dabar Edvinas sakė tėtė, nežinau, nors nieks jo nemokė, gal Edvins paslapčia mokė, jis tėtė sakė. Ir buvo pasakęs naden ma. Ir žodžiu, dėl to tam namų mokymus reikalings dėl tų lygų, kai jis to bulėtų. Mustafa nėra jo tėtis. Mustafa buvo turkas, kur susipažinau. Prieš 1,5 metų jis tiesiog draugiškai pasiūlė, kad aš leidžiu pagyventi ten, aš jį moku lietuvių kalbos, jis nuperk maistą, jis sumok pusę mokesčių, pusę tuo, ir jisai naktį keldavas prie vaiką, padėdavo jį pakilnut, padėjo nuvažiuoti Kauno klinikas, pasakiu daktarą, tada sakau prieš 1,5 metų kažkur. Ir taip toliau. Jo tėtis yra Aivaras. Mes su juo įsiskyriu, kai vaikai buvo 4 mėnesiai. Nes jisai gėrė, smurtavo ir taip toliau. Ir buvo pasakyta, kai vaiks yra jokių nesąmonių. Jis laikės, jisai prigėrė. Jisai grįžo išgėręs iš darbo ir man davė 20 eurų. Parnešė tik 20 eurų ir aš ėjau pirkti mišinuką. Ir aš ėjau pirkti mišinuką. Taigi viskas yra YouTube'e mano visą gyvenimo istorija. 2 valandas pridėta. 2 video. Ir žodžiu, aš ėjau nusipirkti mišinuką ir jis sakė, nupirku žliukusių salaus. Aš nepirku, kadangi maista praktiškai nebuvo, įdienui buvo 4 mėnesiukai, aš nupirkau mišinuką, dešruos ir duonas, o ne alaus.
Ir jisai pradėjo siautėti ten, oi čia ten tu tokia, aš išpyliau dajo likusią alų į toletą. Ir jisai pradėjo siautėti ir, nu, trumpai tariant, iškviečiau policiją, išmečiau ir daugiau jo kojos, nu, viskas buvo. Aš buvau pasakęs, pirms kars prie vaiką, viskas. Ir viskas, nu. Jis vaikų nesirūpina niekada, nieko vaikų nepirka, alimentų nemokė, alimentai buvo priteisti, vaikų fonds iškart sutvarkyts, yra skola milžiniška ir trampampa. Viskas senai sutvarkyta prieš daug metų. Aš esu susitvarkiusi. O ką aš turiu tvarkytis? Aš tvarkiau, aš 7 atsikėliau. Žodžiu, man 33 metai su jo spalio 6. Ir toliau kaip su Edvinu buvo. Edvins buvo, jis atsirado sausio 16. Mes susipažinom, tiesiog sako, nenoriu viens būti, aš ir nenoriu, vaiksiu meguoja, atvarė pas mane iš Panevežį, iš Šiaulius. Pabuvom trumpai tariant ir jisai pristoja prie manęs, kelias dienas buvo, tada vis noriu atvaryti. Taip jisai pirka, taip jisai darė, taip jisai vežioja, taip jisai viską darė. Ir jis siūlė dar vasarę galė važiuoti, Panevežį gyventis, man aišina, oi, tu čia moki už nuomą, nu, jis nupirkdavo maistą, vaistų ten kažkokių, kažko nupirkdavo, nuvežiuodavo į parduotuvę ten ar pas daktarą. Ir jisai jau vasarę galė pradėjo siūlyti man gyventi. Panevežį ir sako, oi, tu čia moki pati už būtą ten tą nuomą, aš mokėsiu mokesčius, toliau vežiuosiu, būsi prie pat, atvažiuosiu, kai tik prireiks, nu, tai padirbsiu pas tėvus, kur gyvenu čia, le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 l
mokėjau už nuomą 1 eurą tiek metų ir trampampam, taip aš ten mokėjau 1 eurą. Tai va, aš ten 8 metus, aš tokia bloga nuomininkė, 8 metus gyvenau toj pačioj vietoj, 8 metus išgyvenau tokią blogą nuomininkę. Tai va, tik yra būta sutartis, kada pasirašyta. Žodžiu, ir aš gyvenau iki tol, kol šeimininkui reikėjo parduoti butą, jis pranešė laiku, birželio 1 dieną davė 3 mėnesius ir aš galiausiai tik tais paskutiniam dienom radau šitą butą, nes aš ieškau tik Šiauliuose. Ir kai jau supratau, ką neberasiu, nes visų pirma su vaiku nieks nenori, toliau nieks nenori su neįgaliu, toliau, kad tu slauga gauni nedirbi, nesvarbu, kad tie patys pinigai dar daugiau negu maksimui pardavėjas, toliau tu be vyro, nes aš gyvenu be vyro ir sakiau, gyvensi be vyro, aš nežinau, Edinas bus ar ne, aš ieškau kaip viena. Ir žodžiu su vaiku, ir mums reikia 1 aukšto, mums reikia arba lifto, arba 1 aukšto, nes jis nevaikšto kilnuoti ir vežimą nuo žemės socialinė netkelį. Nu, žodžiu, trumpai tariant, ir Edvins, kai čia atsikrausčiau, pabėgo. Pradėjo daryti nesąmonės, niekur nedirbti, nors čia prie padarbs 3 km pas savi. Nieką nedarė, niekur nebevežė, ekraną ten Šiauliuose pats sumastė, keičia, net negalėjo padaryti, ką nebėgtų. Teliką. Aš nesuprantu, kas jam atsitika, aš tikrai nesuvokiu ir nenoriu suvokti, čia kažkokias traumas, kad tipo, kol tuoli tai reikia, kai jau čia jau viskas gerai nebereikia. Aš nežinau ir aš nenoriu suprasti ir viskas jau. Nenoriu suprasti, juo labiau, kad jisai ir čia prifotkina, ir prikiša, ir pridarė nesąmonį, ir aš jo draugiškai prašiau nuvežti Kauną, tiesiog draugiškai nuvežti Kauną, sumokėti už kūrą, jam buvo dzin, į klinikas vaikui, kai reikėjo. Ir viskas yra apie tai, kad kai vaiks buvo pagrobtas, taip oficialiai buvo pagrobtas, yra teisiškai įrodyta, kad orderis buvo neteisėtas, teismas panaikino. Kaip beprasmi, trumpai tariant, ir žodžiu, atstokit su tą gerdą, tu tą gerdą į teismą paduosi. Žodžiu, nes jinai mani persekioji. Ir žodžiu, čia nėra žodžių, jisai dinga. Bet negalė nuverti, dar grasina, dar čia zyzė, dar čia nesąmonės darė. Tai yra, visų pirma, yra nevyriška, ką jis padarė, yra nežmoniška nenuvežti ligoninę motiną ar su vaiku, su kuria buvai tiek laiko ir važiniai ir paslindai, aš niekada, jo, jisai maldavo ištisai, jisai maldavo manęs būt, niekada jo nemaldavau, niekada jo neprašiau, kiek kartų užblokuots, kiek kartų pasius toli, o čia va, hu. Ir tegu baig čia aiškinčia, aš nepriekuo, vis vaiką prisiaukina, jis vaiką tampė, su juo žaidė, šuniuką tą savo vežę, mylėja, viską darė, po to nublūdo ir vaiks tėtė pradėjo vadinti ir jis pripratė ir jam reiktos tėviškas šilumos. Ir jeigu jis tai padarė, jis yra ne žmogus, jis yra ne vyrs, jis yra kiaulė. Ir viskas tokia yra tiesa.
Ir juo labiau, kai jis man žadėjo, aš jam sakiau, aš jam slik sakiau, aš nevariu, dar vasarį mėnesį prašė, aš nevariu, tą panimą, sakiau, aš tavim netikiu, aš tavim netikiu, aš tavim nepasitikiu, tu mane apgausi, taip nebus, ne, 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 juk mani turi, nieko nenutiks, tu mani turi, tu manim žinai turėsi, tu čia aš visai padėsiu, oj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 
tu žiūri, aš buvau teisi. Tu esi ne vyrs, tu esi kiaulė, tu esi nežmoniškas, tu esi parazitas. Nes jeigu lendi prie moters su vaiku ir prisijaukini vaiką, turi prisimti atsakomybę, kad vaikas tavęs nori ir nori su tavim būti. Ir jeigu tu to nežadai daryti, nelysk. Atvažiavom, praleidom naktį, išvažiavai, prie vaiką nelendi ir taip toliau. Faktas yra toks. Viskas, baigiu. Gana, man bloga jau nuo visko. Man nerūp, aš ką nors myliu, ar aš nemyliu. Tai, kad jis net neapsireiškia, kai vaiks buvo pagrobs, ir aš čia buvau viena palūžus ir taip toliau, ir visų bauginama grasinimai skambučiai, taip toliau tokiam rajone, tie puldinėja čia apspėti, kai policija kreip, ai. Tai neatleistina, viskas, šiukšlė. Man bloga nuo savęs. Kad aš nesupratau. Aš jį netokiu žmogų maikiu. Aš pamačiau jo akis, maniau, čia bus vaik, mano vyrs visam gyvenimui. Kartu nugyvensim iki senatvę, sakydavau. Man akis pamelavo, to niekada nebūna. Man akis pamelavo. Todėl aš sakiau, ar ta magija, čia, ar kokie pribūrimai, kažkokias mėnesinės, aš nežinau. Nes akis nemeluoja. Akis nemeluoja. Ir kalbėsiu apie ką aš noriu, visų pirma, nieks neaiškinkit, ką man kalbėt mano kanale, kam nepatink, nežiūrėkit, viskas. Einu žodžiu. Gana man blogno viską. Visais nusivyliau, visi dinga, kai vaiks buvo neteisi, tai pagrūpts. Visi parodė veidą, šlika poro žmonių, praktiškai visi tik nauji keli, žodžiu. Visi parodė, tai nebebandykit lyst, nebandykit, parodė, suprantat, viskas. Po tokį išgyvenimą, po tokį įvykę, viskas tam paaišku ir viskas, kas tada vyka, viskas netleistina. O labiausiai nusivyliau Edvinu. Jo žodžiai buvo. Juk tu turi mani. Ko tu bijai? Ko tu pergyveni? Ar dėl pinigų? Ar dėl mokesčių? Ar dėl nuvažiavimo? Juk tu turi mane, Šiauliuose ištisai. Juk tu turi mane. Juk tu turi mane. Va. Pažadai visuomet turi būti tesimi. Ir žodžiai turi būti tesimi. Yra didžiulė karminė būsmė už tai. Aš niekada nežadu, ko neištiesėsi. Aš sakau, aš nežinau, ar galiu tai prižadėti. Aš negaliu to prižadėti. Bet jeigu aš padarau, tai apsaugok viešpatė. Aš keliais nueisiu, nušliaušiu. Kaip vaiką, aš kiek nemegau, kiek nevalgiau, kritau. Aš keliais ėjau, ėjau ropojau tais laiptais, lakščiau po tą Panevėžį, tą teismą per Lietų. Aš keliais nušliaušiu, bet padarysiu, jeigu aš pasakiau. Žodis, gipsas, viskas. Ir yra labai baisas karminės bausmės už tai. Už žodžio nevykdymą, ypač vyrui. Vyras yra vyras. Jo žodis yra auksas, aukso vertės. Ir iš visą nutrauką mes nusiimt viskas. Sėdėsiu savo, Feniksas, viskas jokių Edvinų. Viskas, naujas gyvenims. Aš neturiu svarstyklių, dinga po tų dovilių jolitų tvarkimų svarstyklės. Reik nusipirkti naujas pinigų, dabar tam nėra, perku kas būtina, viskas. Viskas, žodžia. O aš laivą pradėjau daryti, nes buvo socialinė, viskas, bai. Ne, vaikutis gerai, labai puikiai yra tik video, Facebook'e čia tik tokia, viskas puikiai. Tik jis dažniausiai be kelnių panašiai yra, tai filmuoju, ir tai filmuoju, kad nebeprisiknestu prie nesąmonį, viskas. Bai. Eidenui viskas super, ir bus super, ir man bus super, ir dievišs teisingums ir karma yra, ir neveltui kortose visi būrimai saka. Tu visą gyvenimą, 33 metus, tau buvo tik blogiau, blogiau. Nuo pat vaikystės, kai mano YouTube istorija gyvenime yra blogiau, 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 blogiau. Tai dabar kas bus 33 metai kančių? Bus tik gerin, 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 gerin. Viskas. Viskas man bus gerai.
Viskas darysiu, ką suplanavus, ir kortas mės, ir rodysiu makijažą, kaip staigi per 10 minučių pasidaryti, ir kaip gaminu, ir savo nuostabius receptus, ir nuostabų maistą, ir patarimus, ir karmas, ir dieviškus įstatymus, tuos visatos, ir panašiai. Taigi, daug, Lietuva mažai kas daro, aš apie tos dalykus pradėjau domėtis Gabija Volmer YouTube yra, kur aš žiūrėjau apie tos karmas. Jie domėjus apie tos menulius, viską, nu, mažai Lietuvoje kažneko kortų, iš vis praktiškai nieks nemeteisingai, todėl aš buvau senai visur užblokuota, tuose feisbukuose, visuose magijų grupėse, nežinojo, kad aš šiaip ir vaikys ir be kortų galėdavau ir galėsiu vėl daug ką padaryti. Ir viskas, nu, buvau labai didelis pavojus magijos bendruomeniai. Nu, pavojus štai čia, nepavyko. O Eidenas bus dar netoks pavojus. Kai Eidenas mes kortas, o tai kažkada bus, prisiekiu. Tai va. Mūsų dievas saugo. Mūsų saugo mano senelis iš viršaus, dievas. Gėris laik laimi, anksčiau ir vėliau tiesa išlenda, šviesa laimi prieš blogį. Vis laik ateina rytas. Po tamsiausios nakties ateina rytas. Audra vis laik praeina, nušvinta saulė. Tiesiog reikia laiko atstatyti. Viskas. Bye. Negaliu, turiu eiti.